Sveiki, šiandien kalbam apie šeštą gyvenimo taisyklę, kuri skamba taip. Pamatyk save už 5 metų, koks tu būsi. O jeigu nematai, tavęs nėra. Ką aš turiu minį sakydama šitą dalyką? Kada mes matom į priekį 5 metus save, už metų, už 2, už 3, už 4, už 5, kokie mes būsim, mes tik tai susiplanuojam, ką turim daryti tais kiekvienais metais. 1, 2, 3 ir ten 4 ir 5. Bet jeigu mes to nematom, mes nežinom, ką konkrečiai reikia padaryti. Todėl tas iškelimas tikslo į priekį yra labai labai svarbus dalykas. Nematai, tavęs nėra. Tu kažkur tamsoje, tu kažkur judi, bet nerandi ko tokio pagrindinio tikslo. Nerandi to rezultato, kurio tu nori. Ką daryt? Planuot ir matyt. Susiplanuosit, pamatysit ir viską turėsit. Sėkmės jums!